Labas vakaras, bet Safe Lietuvos krepšinio lygoje sveikinasi su jumis ne iš kur kitur, o iš Klaipėdos, kur oras tiesiog fantastiškai pasikeičia. Papildomas šansas. Škevičiaus. Aukštai pakilęs, Rašaras kėlė. Jeigu dar ir Vailis sugrįžtų, na, tai būtų galimai rimtas išbandymas vilniečiams. Vailius, geras perdavimas, Rakų Guščių, viena ranka. Jo rungtynių pradžia. Eiveris. Pats metą į krepšį ir pataiko. Trys taškai. Neptūno lyderių vakar Tautvydas Šležas kolega minėjo, jog na, tokiose rungtynėse, čia Gailiaus reidas, du taškai po krepšio, tokiose rungtynėse geriausiai. Bet ir toliau Matas Vaitkus paliekamos aikštelėje. O tritaškį įpurto tik savo ekipą. Gustys. Šaukė, susirinkė gerbėjai mes. Kuris pradėjo mačą starto penkete, jo gėlą. Pirmus du tritaškius pataikė, po to du netaiklus, bet Gustys pelno. Du taškus, Malmonis nuėmė kamuolį pulį. Vienu metu ir 11 taškų persvaro turėjo Vilkai. Neptūno sudėtyje Gediminas Leščiauskas pasirodė. Jis bando neleisti Grantui statyti užtvaras. Reikia galvoti apie metimą. Džerajus Grantas. Praktiškai su sirena ir čia antras šansas. Vaitkus čia pagalba. Vaitkus, Gailius. Nieko nelaukdamas iš kampo. Trys taškai. Deividas Gailius. Vienintelis lygoje, kuris fiksuoja 20 naudingumo balų vidurkį. Keiveris pats sprendžia reikalus. Du taškai. Na, iš karto po antrojo kėlinio sirenos mūsų lauks ir karštas interviu su Alitaus Vulfs atstovu. Keiveris su sirena. Du taškai. Amadas Keiveris. Štai tai. Keiveris, Juškevičius, Minotas, Dėlė ir Žukauskas. Tokiu penketu pradeda trečią kėlinį Vilką ir Čadas Juškevičius mėgė tritaškį. Juškevičius Dėlėje pasirinko Žukauskui atlikti perdavimą ir pasirinkimas pavykęs. Pataiko tritaškius nebuvo. Vailius dar kartą pražanga. Va taip. Užsikūrė Deividas Gailius, antras jo. Lėtingas buvo šis metimas, iš rankos į ranką persimestas kamuolys. Keiveris suklaidino Malmanį, du taškai su pražanga užsivedęs. Dabar prižiūri Latvijos gynyboje Kristupas Žemaitį. Krisas atakuoja pats iš trijų taškų zonos. Prastai prižiūrėjo. Optimistai, tie, kurie labai myli Klaipėdos Neptūną, dabar supranta, kad iškovoti pergalę turbūt yra beveik neįmanoma. Jano Grajauskas buvo šitą paminėjęs dalyką. Bet trečioji pergalė iš 33 galimų. Nu ir aišku, turbūt rezimuojant tą perdavimas. Jau kažkas skanduotų 100-100. Krepšys, kokia pagirtina kova dėl kamuolio. Paploja ir vietos gerbėjai savo komandos žaidėjai. Minėkis 2+1. Tas, kas tą 100 tašką pelno, stato vakarienę. Delianio dar ir iš toli. 75-104. Tokiu rezultatu baigsis čia rungtynės. Atakos jau neberengs. Klaipėdos Neptūnas ištiksi tos paskutinės sekundės.